meno ir būties laike bei erdvėje formos samprata – dizainas. Tikriausiai galima sakyti, kad dailė ne tik pasakoja apie kitados gyvenusius žmonės, jų darbus, veiklą, bet ir kuria istoriją. Dailininkų kūryboje randame išsakytą jų požiūrį, tartą savitą žodį. Kūrybingų žmonių išreikštos mintys ypatingos. Dažname dailės kūrinyje atsispindi visos epochos dvasia, daugelio žmonių svajonės, mintys, idėjos. Įsivaizduokite ateities žmonės. Ar jie turės laiko paskaityti visus šiais laikais parašytus straipsnius? Tačiau pažvelgę į šių laikų dailės kūrinį, kultūrą, tapybos darbą ar grafikos lakštą, ateities žmonės mus tikrai supras. Vienas iš tokių dalykų, kuris gali daug pasakyti apie mus, mūsų pačią aplinką, mūsų vertybės, mūsų tradicijas, mūsų šalį, tai yra suvenyras. Suvenyrus įvairiomis progomis dažniausiai kuria dizainerį. Tai tokie žmonės, kurie rūpinasi tų daiktų estetinio apipavidalį. Dizainas tai yra plastinė meno šaka, įvairių gaminių meninis konstravimas ir gyvenamosios aplinkos formavimas. Jums yra tokia užduotis – sukurti suvenyrą, kuris pasakotų apie jūsų apylinkėms svarbius įvykius, papročius, gamtos kultūros paminklus, liaudies meno tradicijas ir žmonių veiklą. Štai keletą dizainerių sukurtų suvenyrų aš noriu jums ir parodyti. Suvenyrinė pakabinama lėkštutė viduryje esančių Lietuvos herbų ir aplinkui įdomiomis lankytinomis vietomis architektūriniais paminklais. Taigi pradedant nuo apačios Trakų su Trakų pilimi, Neringos su plaukiančių kurėnu, Klaipėdos su Uostamiščiu, Palangos su Tiškevičių rūmais, Kauno su gražiaja gulbe rotušė ir baigiant Vilniaus arkikatedra su varpinė. Sekantis suvenyras toks paprastas lietuvaitės tema. Du varpeliai. Viename yra Lietuvos herbo, vėliavos panaudoti simboliai, antrame yra Alytaus Angelų Sargų bažnyčios vaizdas. Ta pati lietuvaitė, tokį suvenyrą be abejo galime lengvai pagaminti mes patys. Dar kita ilga kasė lietuvaitė. Na ir keramikinis gaidelis